Tikimės, kad ši vasara ir jums buvo šauni, pilna įspūdžių, kelionė ir poilsio. Į sceną noriu pakviesti nuostabiasias kanklininkės Vaivą ir Emiliją, kurios atliks Indrės Takvilės Didysis kalnų ežeras.
prie balionų ir iki iš kokių. Ačiū merginoms. Na, o mokslai, kaip ir muzika, reikalauja disciplinos, pastangų ir atsidavimo. Mokydamiesi mes kuriame savo gyvenimo melodiją, įrašydami ją naujus garsus, patirtis bei žinias. Sveikinimo žodį tarti kviečiu mokyklos direktorę Renatą Krikščiūnaitę Barcevičienę. Labą dieną, mylimiausia pati Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatorijos bendruomenė. Mokiniai, mokytojai, tėveliai. Kiekviena rugsėjo pirmoji tai tokia šventė, kuomet pailsėję, apmąstę, prabėgusius metus, susirenkame visi vėl kartu, kad kurtumėm, mokytumėmės ir tobulėtume. Kiekviena rugsėjo pirmoji turbūt mūsų visų gyvenime kaip knygoje atverstas naujas puslapis. Kągi mes įrašysime šiemet į šitą naują tuščią lapą. Aš linkiu mums visiems pirmiausia sutarimo. Linkiu, kad galėtumėm bendrauti, nes tik kartu galime padaryti daug gražių darbų. Visiems mums linkiu kantrybės. Visiems mums linkiu atsakomybės. Linkiu, kad būdami kartu kurtumėm kuo daugiau gražių dalykų, kurie mus padarys tikrai tobulesniais ir gražesniais. Taigi, taip ir norėčiau visiems palinkėti bendrystės, ištvermės, kantrybės, disciplinos. Na, žinoma, suraskime laiko visuomet poilsiui. Mokytojai, jums linkiu tikrai tokios būti labai pailsėjusiems visada, nes jeigu nesurasite laiko pailsėti, tai tikrai mokiniams nuo to nebus geriau. Na, su tokia gražia saule, su tokiu gražiu rudens, dabar jau nebe rytų, o diena, atverkime 102 Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatorijos mokymosi sezoną. Su švente visi mėly mūsų bendruomenės nariai. Direktorė, dabar padėkit gėlės, ačiū labai už kalbą. O tu pastebėjai mūsų gretose šiandien labai daug naujų veidų. Taigi visi apsidarykime, nusišypsokime, padrasinkime naujus bendruomenės narius. O tai padaryti mums padės talentingosios dainininkės Rugilė ir Emilija. Jos atliks dainą Tau visas dangus iš filmo Drugelio širdis. Kur žalios pienos tenai gyvenau,
pasiklydus aš ieškau kelių, po vieną šapelį renku ir dedu, žingsneliais mažais, pelynų takais, užmirštais, tik nespaudėtas prašau, aš irgi bijau. Aš irgi bijau, kilkiai aukštyn ir skleis sparnus, tau visas dangus, tarsi drugelis aš vėją jaučiu, o kas jai nuneštų arčiau debesų. Kai kurie moksleiviai kelionę konservatorijoje pradeda tik šiandien. O kažkas šią vietą jau nuo seno vadina savo antraisiais namais, o gal net pirmaisiais. Namais, kuriuose visada esi laukiamas ir mylimas. Namais, kuriuose amžinai skamba muzika. Dar kartą norėčiau pakviesti mūsų namų šeimininkę, direktorę Renatą Krikščiūnaitę Barsevičienę įteikti mokinio pažymėjimus. Pakviesime naujokus atsiimti pažymėjimus, prašome pasilikti ant scenos bendrai nuotraukai su savo naujaisiais klasiokais ir auklėtoja. Mėlyjeji pirmokai, tikrai turbūt plazda širdutė taip pat kaip kažkada iš tikrųjų eidė į pirmą klasę, tačiau jūs dabar žengėte į gimnazijos pirmąją klasę. Bet aš tikiu, kad tikrai plazda širdis iš nerimo, bet matote, kokie čia mūsų tikrai yra draugiški visi, ypatingai vyresniokai, va dvyliktokai, kokie jūs skatina ir visi labai yra draugiški. Taigi, jūs jau su auklėtoje susipažinote, jūs dar stovi jauna auklėtoja, kuri taip pat jaudinasi, lygiai taip pat jaudinasi iš tuosio, Eglė Kaučikienė, kuri jūs ves visais takais ir keleliais pradžioje, kurie tikrai truput sukels jaudulio. Taigi aš galbūt paprašysiu skaityti, o kviesim, ateikite, kad mes visi su jumis susipažintume. Anilionytė Aleksandra.
Vaseliūtė Goda. Dabar čia klasė pastovės ir jūs nusifotografuokite. Tenais va fotografas stovi tiesiai, prašau. Taip, tai dabar kviesime iš pirmos B klasės mokinius. Tai galime pradėti. Taigi, kviečiu Bazarą Jokūbą. Eičaitę Gabiją. Oscar.
Gečaitė Austėja. Jotskutė Sandra. Jurgutytė Austėja. Kairys Samuelis. Žaitė Lėja. Leščiauskas Paulius. Nasredinova Arina. Garkova Julia. Petraitytė Beatričė. Ermita. Ramonaitė Dominika. Rozumeiko Paulius. Evelina. Šutova Arena. Šuršaliova Aneta. Tautvydaitė Deimantė. Ir taip patgi norime dar pakviesti pirmos B klasės auklėtojo Jolantą Baipšienę. Dabar noriu pakviesti antros B klasės mokinius. Kveragaitė Goda. Motiejaitė Lukrecija.
Staniutė Augusta. Šešel Viktorija. Šešel Veronika. Šikšniutė Karolina. Šobanė Mykolas. Vainauskas Aivaras. Varanauskaitė Lina. Ir kačių antros B klasės auklėtoja Živilė Viliūtė. Taigi ir dar taip pat pakviesime trečios A ir B klasės mokinius naujokus ir pradėsim nuo Abramavičiūtė Ieva. Drungilaitė Rasmina. Gineitytė Auksė. Kaubrytė Austėja. Krasauskas Žygimantas. Žygimantas. Petrauskytė Neda. Zelenytė Barbora. Kovaitė Katrina. Na, nėra. Ir tada dar norėčiau pakviesti dvi auklėtojas, tai yra Regina Baronienė ir Jolanta Bavšienė. Šypsenos. Nėra.
Nu visą šipus. Nei laidotus atėjo. Yra. Jeigu galima, dar su pilnom klasėmis norime nusifotografuoti. Trečia A nori nusifotografuoti pilna klasė. Greitai. Taip, tai klasės, aš labai norėčiau paprašyti po renginio, dar bus pilna laiko, mes neišrinksime visko, atsiprašau. Tai va, taip, pažymėjimai išdalinti, bet auklėtojos ne visos paminėtos, tai taip pat norėčiau paminėti Jolantą Višniauskienę ir Gitaną Motiejaitę, mūsų ketvirtokų auklėtojos. Na, o dabar pasiklausykime mūsų vienintelės ir nepakartojamos pačių mokinių iniciatyvos suburtos grupės Chai Collective. Jie atliks How Insensitive. Aplodismentai Chai Collective!
Taigi, mūsų bendruomenės svarbią dalį sudaro mokiniai, mokytojai, bet taip pat ir tėveliai. Džiaugiamės kai kurios ir matydami šiandien mūsų šventėje. Ir dabar į sceną norėčiau pakviesti Vytautą Grubliauską, daugelį pažįstamą muzikantą, politiką, visuomenės veikėją, o nuo šių metų ir mūsų bendruomenės tėvelio atstovą. Mokytojai, tėveliai, atsiprašau, neturiu jūsų formalaus įgaliojimo kalbėti visų jūsų vardu, bet aš manau, kad jūsų širdis plakia panašių ritmų kaip ir mano, jūs mintis turbūt sukasi apie tą patį kaip ir mano. Iš tiesų, man tai šiandien išskirtinė diena. Tik ką, prieš atvažiuojant pas jūs, buvau labai gražioje šventėje. Šiandien Klaipėdoje atidaryta pirmoji Lietuvoje pastatyta naujoji mokykla. Naujausia, jauniausia. Ir dabar esu čia, turbūt vienoje pačių seniausių, jeigu ne seniausiai, mokykloje, kuri turi nuostabias, gilias tradicijas. Ir garsas, apie kurią tikrai labai plačiai žinomas visame pasaulyje. Žvelgdamas į tuos jaunus veidus, klausydamas tų jaunų muzikantų, kuriam linkėčiau daugiau drąsos, vyrai, atsipalaiduokit, kai groju, jeigu reikia ir užsimerkit. Mane visada bardavo, kad groju užsimerkęs, bet kitaip nemoku. Ir matydamas jūsų veidus, matydamas šviesą iš jūsų akių, jaučiu tam tikrą ramybę, nes būtent čia, turbūt daugiau nei 100 metų jau, drąsiai įvardinčiau toks negestantis menininkų kalvės žaizdras, matot, vėjai netgi pritarė tam, žaizdras, kuriame grūdinami patys geriausi, patys gabiausi, talentingiausi Lietuvos menininkai. Aš labai tikiu ir labai linkiu jums visiems nuoširdžiai nepaklysti besiblaškant. Aš manau, kad jūs jau esate labai teisingame savo gyvenimo kelyje. Kelyje, kurį aš įvardinčiau, nebereikėtų darytis atgal. Nebereikėtų blaškytis ieškant dar kažko kito. Nes tikriausiai sakau, kad jaunuolė pasirinkusi muziko menininko kelią būtent Šimkaus konservatorijoje, turbūt neturėtų galvoti apie atgalinį bilietą. Neturėtų galvoti apie kitą bilietą. Bet turėtų galvoti apie tai, kad jame arba jis dabar tampa ne tik Stasio Šimkaus konservatorijos, ne tik Klaipėdos, bet ir Lietuvos meninės ateities simboliu. Gal tai skamba ir drąsiai. Nebijaučiau pavadinti jūs Lietuvos kultūros, būsimosios kultūros architektais. Nes ką kursite jūs liks kitiems, liks vaikams. Šiandieną jūsų valanda, šiandien jūsų laikas, šiandien jūsų vieta čia. Studijuoti, tobulėti, tobulinti kitus. Labai linkiu jums mylėti ir gerbti, branginti Stasio Šimkaus mokyklos, konservatorijos vardą. Vardą, kuris tikrai garsus pasaulyje. Vardą, kurio ambasadoriais jūs tampate. Ir labai tikiu, kad patikėtumėte vienu paprastu dalyku. Muzika yra nuostabus dalykas. Ji dar niekada nieko neapgavo. Niekada nieko nesugadino. Na, nebent kad kas nors pats to norėjo. Bet jeigu ne, tai tikrai ne. Todėl linkiu jums, tegul muzika visada lydi jūs, jūsų gyvenime. Ir padarykite viską, kad ta muzika per jūsų kūrybą, per jūsų darbus, per jūsų inovacijas paliestų ir kitų širdis. Sėkmės jums ir kuo geriausios kloties visiems jums. Ačiū labai, nepabėkite jums, taip pat yra gėlių. Ir renginio finalui į sceną norėčiau pakviesti konservatorijos, mišrų, chorą ir visus abiturientus su savo auklėtojimas. Skambės mokyklos himnas. Tikiuosi, dainuosime visi.
mažai žingsneliais lindyčių tikslų. Siaurais takeliais link plačių kelių, aukštybių siekiam degančiom širdim. Gyvename troškimais ir vidim. Mokslo metų pradžios šventė įkvepia mūsų įsiklausyti ne tik į mokyklos varpelio skambesį, bet ir į tą vidinę muziką, kuris skatina siekti aukštumų. Taigi, ačiū visiems, kad buvote, o dabar metas bus susitikti su savo auklėtojimis privačiai. Oh, no.